انفجر. Poxa, cara. Nico, não tem, não tem. Garou pra esse pajinho. Buvo atvakar išvažiavęs? Ne. Niekur nebuvote išvažiavęs? Ne. O kaip žmona sakė? Visai kitaip. Visai kita istorija. Nu, o gal sakė, kuo nu, ar kas noriu. Bet tai gera, dabar, nu, dabar rokonam kit politik. Jeigu duot, po 500. Ne pasirašot. Po 500 eurų duodat? Jo. Abudu. Siūlo atkišimą. Jo, čia filmuot medžiagų. Tai siūlo atkišį? Ne. Bet tai, jeigu jūs esat nekaltas, tai kodėl jūs siūlo atkišį? Ne siūlo atkišį. Ne siūlo atkišį. Ką tik pasiūlyt po 500 abiem, dabar sakot, nesiūlot.